Kai mums reikia pagalbos, dažniausiai jos sulaukiame iš savo artimųjų. Tačiau ką daryti, jeigu aplinkui nėra nei draugų, nei šeimos narių? Norint išspręsti socialinės problemas, mums reikia visų pirma visuomenės dėmesio, o taip pat ir didelių pastangų. Būtent dėl šios priežasties, pasinaudoję ES struktūrinių fondų lėšomis, Pagėgių miestelio bendruomenė įkūrė socialinės rizikos šeimų užimtumo centrą. Pagėgių savivaldybėje nestokojo šeimų, kurioms reikia socialinės pagalbos. Viena iš pagrindinių skaudžiausių kriterijų – tai bedarbystė ir ją lydinčios problemos – skurdas, smurtas, vaikų nepriežiūra. Pagėgių savivaldybė pasinaudojo ES struktūrinių fondų investicijomis ir įkūrė socialinės rizikos šeimų užimtumo centrą. Šis centras teikia paslaugas socialinės, psichologinės, skiria didžiulį dėmesį asmenų motivacijai. Kadangi darželis nedirba atostogų metu, tai tokia proga pasitaikė leisti vaiką į vaikų dienos užimtumo kambarį. Tai tokia pagalba ir buvo, kad vasarą mes galėjom dirbti. Vaikas buvo užimtas su labai gerom profesionaliom auklėtojom, aš taip galvoju. Ir tai yra didžiulė socialinė pagalba mano šeimoms. Šį vaikų dienos centrą lanko ne tik rizikos šeimų vaikai, tačiau ir kitų šeimų vaikai. Tarkime, nėra vaikų darželyje vietos ir tėvai sutinka leisti savo vaikučius į mūsų vaikų dienos centrą, kuris skirtas socialinės rizikos šeimų vaikams. Socialinės rizikos šeimų užimtumo centras buvo puikiai vertintas Europos būrių konkurse. Ir neveltui. Nes šiuo metu socialinė rizika patiriančios šeimos iš tiesų gali pajausti ES struktūrinių fondų teikiamą naudą. Tad sėkmės jiems!